sumeluot. Kuris kažkuris... Oba! Tomas Dimša iš viršaus. Negaliuoja gravitacijos dėsnyje. Na, aš matai pasidžiaugsiu, kad neįvedau. Be Juventus komandai persverti rezultatą. Buterlevičiui padaromas dabar. Va toks koridorius ir jo įspūdingas dėjimas iš viršaus. Nieko nesakė. Nieko nesakė Vytenis Čižauskas. Be žodžių viską padaro Trevisas Leslie. Štai toks perdavimas virš galvų. Reikia neleisti mesti iš toli, jokių būdų. Giedraitis, kokį sunkų metimą atlieka ir kaip pataiko. Ohoho. Rokas Giedraitis. Neturiu žodžių. Mažeikų šansas. Visie prieš vieną, čia būna kaip ir treniruotės tiesiog. Oi, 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 kaip gražiai. Simas Anderis Venė pučia metimą taip, kad maža nepasirodo. Žaidėjų ir dabar tikėkime dėjimo. Ir dėjimas, aišku. Kyla čia po Šiaulių. Saugoti savo oponentus ir tolimuose distancijose yra, aišku, kad tai sukurės papildomų problemų. Čia fantastiškas Artūro Valeikos reidas į baudos aikštelę. Trečiasis ir pasak Gintaro Kadžiulio, čia puikiai ataka ir dėjimas iš viršaus Arnas Labuckas. Grauno kamuolį. Na bet bravo Lukui už pastangas, o čia opa, opa į Europą. Taip sakant, 21-asis numeris Pikalavičius, lankų didysis laužytojas. Nevičius, reikia mesti iš vidurio. Opa, trys taškai. Trys taškai. Pataiko. Ne, peržiūrės video įrašą teisėjai.